ryto labą. Šešios ryto. Be 15 minučių 7. Galima jau, manau, leistis į kelią. Matysim, kaip čia šiandien seksas. Šitės, o tas laivelis, kur vakar naktį ten plaukė, o čia prisiparkavo. Jisai buvo ten, atplaukė čia, nuvarė dar ten ir tada tenai. Tai čia toks, kaip suprantu, prieš tos malininkus visi jau stojo. Reikia plaukti, kol dar nėra karšta. Smėlėtas krantas šiaip labai labai smagus, bet po to, aišku, visur pilna tas smėlio. Būčiau 100 metrų nuplaukus toliau, būčiau ant žalydės pasistačius. Piliakalnio Žiūrbarkoje yra. Gražiai šupės vidurio čia atrodo. Malininkuose iškelta Lietuvos vėliavėlė. Čia jau, kaip suprantu, viskas pasienis. Labas rytas. Kaip? Į Klaipėdą. Jo, vakar gavau kaip tik, oficialiai. Kaip? O ten per tą sistemą. Turiu šiaip telefoną, galiu parodyti. Aha, tai jaus. Andri Leonytė, Erika. Į Klaipėdą plaukia. Turi leidimą, sakė. Turi telefonas kontaktinis, turi informuo, kad reikia prasinešti, kaip plaukti. Žinai, kad reikia prasinešinėti, kaip plaukti. Jo, tiškai naktį plaukti negalima, ar? Gali. Gali, bet realiai informuoti tiesiog dėl nakvynės vietos. Jo, į krantą lėti skambini, pradedi plaukti skambini, baigi plaukti skambini. A, supratau. Ir visą laiką dešinę pusę. Jo. Supratau. Esmė tokia, kad tu tik plauki, plauki, jeigu sustoji, skambini, kad sustoji. Aha. Nu, kai žinotų, kur tu dengai, nes, kai sako, ne visur matys. A, dėl to, svarbu informuoti. Aha. O tai po kairę irgi bus šitie žmonės. Jo, a, jo. Visada. O daug jų, ar kaip pasakyti, jie išsidėsta, jie tikrai? Nematysi tu jų. Ai, nematysi. Jie čia nebūna. A, bet jie yra. Jie yra, bet geriau pas juos neplaukiu. Ne, ne. Šodau laikykės savo ir viskas. Vilniaus. Aha. Tako viena, ko nesakau. Ai, tai aš visada žinokit, viena keliauju. Tai neturi draugų, kad tu draugų keliauju. Ne. Nu, matysim. Nežinau, kaip gyvenimas susiklostys. Šiaip, ne, stereotipom priklausyta, ne? Nu, vat aš nepriklausau iš ties. Aš irgi nepriklausau. Tai labai gerai, nereikia. Gerai, kai žmonės daro, ką nori, žino, ką nori ir nesilaiko stereotipų, nes tų vienodų žmonių ir taip pilna. Visi tiesiog. Jo, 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 visi padalus ir... Tas tą padarai, tai ir aš turiu tą padaryti, o aš tai priešingai viską darysiu. Ne, va, va, tiesa. Tiesa. Gerai, sėkmės, keliau. Gerai, dėkui, iki. Iki, galiu filmuoti? Gerai. Labą rytą. Va čia buštelis su kamerytė, sakantis tenai. Ojei, šiandien vėl karšta. Nieko pasislėpti. Karvytės man kranto. O aš iš aporto. Šitas kukštas nebūtų dabar. Šiuo visą paprakyti praktiškai. Realiai, 5 kelionės diena vis tiek jau pasienis pasiektas. Visai neblogai, sakyčiau, yra štai dar ganėtinai ramių režimų ir kloju ir viskas gerai su rankom, tai visada galvojau, kad mano rankos yra tikrai tokios silpnos, kažkaip bijodavau kažką daryti, gal net su rankom labiau,
Aišku, išbandžiau šiemet vat, irgi laipėjimo uolomis. Tai irgi visai neblogai sekas. Dabar žiūriu, kad su irklavimu irgi ganėtinai padori, nors vis tiek bendrame rezultate kojos mano vis tiek stipresnės yra. Visai gal irgi gerai šiek tiek rankas pramankštinti. Nulip nuo to dviračio, paįvairint kelionės, paįvairint transporto priemonę. Smagu čia. Šitoj baidariai, šitose naujose namuose. Patinka. Bet pasienį nuobodai. Nei žmonių, nei nieko. Hello! Nukrenta mojoje. Kaip čia gražiau išsireišt apie šitą pusę, kad atrodo labai B-A-I, S-I-A-I. Šiek supranta tą rusą iš tiesų. Paplūdimį, kai buvo plaukau, buvo kažkas, matyri. Lietuviai. A kur jūs važiuojat? Pats ramiausias tiltas, kokį teko matyti, nei žmonių, nei mašinų, ten Lietuvoje, ten Rusija. Ir ten didesnis miestas. ...28 laipsniai visą dieną. Tuo šitas miestas atrodo skirias va Lietuvą, Rusiją, tiltukas, bet vis tiek pastatai visai kitokie. Provokacijų susilaukiu šitą miestukę, kur ką tik pravažiavau. Muziką įsijungiau, nes šiaip aš dabar plaukiu su muzika būna. Specialiai galvoju, reikia pasiklausyti, gal kažką sakys, tai provokuoju. Visą papragyti. Radau tokį krantuką. Greitai stojau. Einu palysio. Baisiai sušilusios. Ir dabar vakarinė saulė turėtų mane išdžiavinti visiškai. Tai tas gerai. Gerai. Viskas buvo paprakaite. Absoliučiai viskas. Dar išdžiūsiu iki vakaro, manau. Dabar bus gerai ant vakaro. Pairkuot, nes atsigaivinau. Va, ant kiek nusėdęs Nemunas pakibau. Tiesiog vidury. Va dabar pats geriausias metas ir kuoti ketvirčio manšutukas. Dabar, pavyzdžiui, netoli Rusnės nuo kranto iki čia, gylės. Va. Ir tai, kur šitie plūdrai yra, va ten jau biškelį giliau kairę pusę.
kriokštučių sambris. Oi, tie vakarai, upėje. Įgėjimai. Po 10, už dar ir kloju. Ir kloju praktiškai naktį, bet dar šviesu va, ant vandens. Ten jau krenta tamsu. O, kiek skraido. Padaužu. Kita, artimesnė. Tai krantą susirasim, o čia dar matos. Tiesiai, aš jau beveik krūtinau. Pirma nakties, 107 km šiandien, sustabti dar patruliai dabar, nes esu visiškai kaip ir pasienį. Patikrino, sakė, viskas ok, davė kitą numerį, kur pasiskambint, kad jau iš čia, kai išvyksiu. Tai reikia, manau, greit pasistatyti palapinę ir numigt kažkiek. Ir rytoj matysim, kas tam bus, šiaip pavargau. O šiandien denelė buvo, viskas turiu įtmėgaut labanartis. Pasistačiau dar lamputę, kad apšviestų man šiek tiek matomumą. Dučio skraido tiek ant vandens, tiek čia dabar jau dingo. Tai va ten palapkė, ten baidarė ir ten vanduo. Čia matos mašalai. Tuoj uždedu dar šitą viršų ir visą. Einu negoti tikrai.